Gerą dieną, lietuviškasis futbolas grįžta į stadionus ir į jūsų ekranus. Šiandien sveikinamės iš Panevėžio, būtent čia startuoja OptiBet A lygos antrasis turas. Panevėžio komandos vienas iš lyderių. Ragneris Smithas. Pirmose rungtynėse nebuvo labai pastebimas. Dilainas na. Ir žalgiriečių. Potencialiai gali būti labai pavojinga ataka. Kloniūnas. Dėl to štukai ten senelėje. Bureto rankose kamuolys. Čia perdamas į priekį ir toks. Smūgis nulis. Pastuikia. Galvo atsimuša, tačiau toks bandymas ir įvartis 1-0. Va tokį įvartį pirmąjį čempionate muša panevėžiečiai. Įvartis iš užbaudos aikštelės pravalantis visus voratinklius po tarp sezono pertraukos. Valdas Urbonas. Turėti tikrai gerą sezoną. Pateko į simbolinę rinktinę. O, čia tokį smūgį paleidžia į vartus. Žiečiai dar nėra praleidę, o per draugiškas rungtynės taip pat tik 5 įvartus praleido jie. Ragneris Smithas, jo bandymas. Smūgį ir vėl tiesiog ramiai. Brazilas padegina šiek tiek sekundžių, atlieka perdamą į baudos aikštelę. Čia toks smūgis. Joshua Kudžia ir Ragneris Smithas. Kokios dvi galimybės. Atlikti smūgio nebuvo, o čia perdamas į nukeliaujantis į užribį ir viskas. Panevėžio komanda pirmasis savo namų rungtynės atidaro pergalę 1-0. Po Roko Stanulevičiaus įvarčio antrojo kėlinio pradžioje.